Labą dieną, gerbiami renginio dalyviai. Labą dieną, žmonės prisijungę prie renginio. Man labai malonu šiandieną pradėti mūsų diskusiją. Diskusija tikrai yra labai svarbi. 2 metus truko pasaulinė pandemija, kuri dabar pasibaigė. Ir labai svarbu, kokias mes pamokas išmokom iš tų 2 metų. Kas buvo daryta gerai, kas buvo daryta blogai, kaip gyvensime ateityje. Nepaslaptis, kad mūsų gazina, kad gali būti ir ateityje panašios pandemijos. Kaip mes tų pandemijų metu elgsimės, visą tai priklausys nuo to, kaip mes išmokom tas pamokas, kurias mums suteikė COVID-19. Tai šiandieną Klaipėdos universitetas, drauge su Klaipėdos respublikinė ligoninė ir Lietuvos sveikatos ir teisės institutu surengė tokį renginį, kur mes šitas problemas kelsim ir nagrinėsim. Tai aš norėčiau suteikti žodį Klaipėdos universiteto rektoriui, kad jis taip pat pasakytų savo nuomonę apie šias labai svarbias problemas. Ar rektoriau girdimus? Labą dieną. Gerbiamas profesorių, gerbiami konferencijos dalyviai, sveikinu visus susirinkusius į konferenciją, kai jau profesorius kalbėjo, kad 3 organizatoriai šios dienos ir šios diskusijos, ir aš manau, kad jos bus vaisingos diskusijos ir leis pamokas, kurios yra išmoktos mums paanalizuoti šiandien ir kad jų būtų kuo mažiau ateityje neigiamų poveikių žmonių sveikatai ir kitas sferas. Sveikinu visus ir sėkmės visiems. Alio, rektorius turėjo skubiai išvykti į Vilnių, neatidėliotinai su universiteto reikalais, tai kaip matėte, jisai prisijungė iš mašinos ir tas ryšys, ko gero, nėra, ai, va, jau gali kalbėti. Ryžo, jo. Aišku, tai kitas organizatorius, kuris taip pat yra labai svarbus, tai jeigu universitetas daugiau akademinę mokslinę pusę atstovauja, tai praktinę pusę atstovauja Klaipėdos respublikinės ligoninės ir jos gydytojas Darius Stepanis. Ir laba diena visiems. Tikrai ačiū profesoriui Kirkučiui už pakvietimą ir visą šitą sunkų darbą organizuojant konferenciją. Dėkoju kolegoms, su kuriais labai smagu susitikti po ilgų nesimatymo metų. Ir tikrai noriu pasidžiaugti, kad susėdom, baigėsi kaip ir tas pikas pandemijos. Pandemija dar tikrai nesibaigė, dar jinai, manau, kad turės kažkiek tai dar savo parodyti blogų savybių. Tačiau mes sėdim ir šnekamės apie tai, ką reikėtų padaryti. Mokinamės iš savo ir svetimų klaidų. Ir tikrai manau, kad šitoj konferencijoj, šitoj diskusijoj, mes turime galimybę pakalbėti, padiskutuoti, gal ir pasiginčyti ir manau, kad rasime kažkokių tai gerų sprendimų. Tai ačiū dar kartą visiems ir geros konferencijos. Šalia biomedicinių problemų pandemijos iškėlė taip pat labai svarbias ir juridinės teisinės problemas. Ir aš matau, kad yra prisijungęs profesorius Ignas Vėgėlė, kuris šitos temas labai gerai išmano ir gal jis taip pat galėtų pakomentuoti, kokias virusas įnešė pamokas į mūsų teisinę sistemą. Ir kaip mes ateityje turėtumėm elgtis, kad išvengtumėm šitų klaidų, kurios buvo padarytos per praėjusius 2 metus. Prašau, profesorius. Ačiū labai, gerbiamas profesoriau, jūsų magnificencija Klaipėdos universiteto rektoriau, gerbiamas Klaipėdos respublikinės ligoninės direktoriau, sveikatos teisės instituto direktoriau, gerbiami profesoriai, mokslininkai, studentai, šios konferencijos dalyviai, svečiai, visų pirma, medikai, žinoma. Labai malonu, kad pakvietėte į šią konferenciją. Turbūt kaip žmogų, kuris aktyviai reiškia nuomonę ir teisinį požiūrį į situaciją valdant pandemiją. Būdamas teisininkas, aš negalėjau likti tik stebėtojas ir stebėti tos keistus procesus mūsų šalyje, kurią noriu vadinti ir puoselėti kaip teisinę valstybę. Norisi ne tik sveikos visuomenės, bet ir sveikos valstybės teisinė prasme. Praužus keliom COVID bangom, vyriausybė atlaisvino suvaržymus, kuriais buvome pančiami dėl įvairių priežasčių, verta aptarti ir kokias pamokas išmokom.
rengtis ateičiai, nes niekas negali pažadėti, kad panašios pandemijos nesikartos. Atvirkščiai, turbūt gana tikėtina, kad rudenį įtampa gali grįžti. Ar mes mokėsime su jais susidoroti, ar mes nekartosime tų klaidų, kurias darėme šiuos pastarosius du metus. Norėtųsi tikėti, kad tos baimės sukaustyta visuomenė pamokas pradėjo mokytis. Norisi tikėtis, kad ir valdžia, valdžios atstovai stengsis vengti tokių klaidų, kurias darė. Todėl labai gerai, ši konferencija yra labai laiku tam, kad tiesiog nustatyti, vertinti mūsų reakciją į COVID pandemijos valdymą. Ir ar teisingai ta pandemija buvo valdoma. Žinot, nepaisant to, kad konferenciją rengėte kito itin reikšmingo ir dėja labai skausmingo faktoriaus metu, tai yra karo Ukrainoje metu, baimė dėl COVID ir artimųjų gyvybių nedingo. Tiesiog mano supratimu mes išmokome su jie gyventi. Dabar šiuo metu labiau bijome tikrojo karo, o juk 20-aisiais metais ir 21-aisiais pačią pandemiją politikai ir viešosios nuomonės reiškėjai įvardindavo karu. Atsitiko taip, kad tikrasis karas nulėmė pandemijos baigti šį pavasarį, o tiksliau visuomenės mažesniam domėjimusi sergamumo situacija, skiepais nuo COVID lygos ir pandemijos valdymų pačiu. Nors, žinot, pasižiūrint statistiką, jį rodo kiek kitokius duomenis. Apribojimų naikinimo metu sergamumo rodikliai buvo net didesni nei tuos apribojimus įvedant. Naikinant ekstremalią padėtį, sergamumo rodikliai taip pat nėra džiuginantis. O pilnai paskiepytųjų mirštančiųjų skaičiai neretai viršyje ir neskiepytų. Beje, verta atskirai būtų aptarti ir įdomu būtų išgirsti pilnai paskiepytųjų sąvokos kitimą per visą pandemijos valdymo laikotarpį. Žinot, reikėtų pripažinti, kad vyriausybė valdė pandemiją priešokiais. Čia priimdama sprendimus bei įtikinamų mokslinių argumentų, čia vėl jos atšaukdama. Tai kėlė nepasitikėjimą, tai kėlė nerimą, kad pati valdžia nežino, kaip reikėtų susidoroti su virusu, kaip reikėtų su juo kovoti, kaip reikėtų nuraminti visuomenę visų pirma. Todėl diskutuoti verta ne vien dėl to, kad išvengtumėm praeities klaidų, bet visų pirma diskusija reikalinga tam, kad įvertintume, kaip efektyviai buvo valdoma pandemija. Palygintumėm šalių, kuriuose pandemija buvo valdoma visai kitais metodais, rezultatus su rezultatais Lietuvoje. Žinot, visada įdomu lyginti ir tuos rezultatus, kurie nėra ypatingai džiuginantis Lietuvoje. Na, tarkim, perteklinių mirčių skaičius Lietuvoje. Mes juose pirmaujame pasaulyje. Na, turime kelti klausimus drąsiai, kodėl ir kaip tai atsitiko. Dar vienas pandemijos valdymo aspektas, tai yra pandemijos ir valdymo viešinimas. Iki vasario 24 dienos, kuomet į Ukrainą įsiveržė agresorė Rusija, kasdien buvo viešinami COVID sergamumo, hospitalizacijų, mirusių rodikliai. Nuolat toks keliamas, nenutrūkstamas chaosas ir baimė. Naujienų portalai mirgėjo skambiomis, aštrias emocijas keliančiomis antraštėmis, o socialiniai tinklai ūžė nuo tarpusavio susiskaldimo, kasdienės neapykantos vieni kitiems. Juk pandemija tapo, žiūrėkit, priežastimi suskaldyti visuomenę taip ryškiai į dvi grupes, tuos vadinamus vakserius ir antivakserius, beje, prie pastarųjų priskiriant ir skiepimo procesą palaikančius, tačiau abejojančius skiepų privalomumu, abejojančius pačių COVID skiepų ar pasisakančius už natūralaus imuniteto stiprinimą. Ir tarp vienos grupės asmenų ir tarp kitos grupės asmenų atsirado net ir provokatorių, nuolat ieškančių progos įžeisti kitą nuomonę turinčius. Ir turbūt sutiksite su tuo, kad tokios netolerancijos, kurią turėjome Lietuvoje pandemijos valdymo metu, na, Lietuvoje senokai nebuvo matyti. Ir didžiausia meškos paslauga buvo turbūt pandemijos valdymo sprendimai, jų viešinimai, jie netelkė asmenų, o priešingai tuo sunkiu periodu jie dar labiau skaldė žmonės. Skaldė siekdami ir nustatydami diskriminacijos sąlygas, bausdami, atimdami asmens pasirinkimo laisvę
Ir va šita pamoka yra ypatinga, kurią turėtumėme išmokti, išanalizuoti visų pirma, kaip taip atsitiko, kodėl viešinimas buvo toks ir kodėl jisai sukėlė tokį susiskaldimą ir kaip išvengti ateityje to. Žinot, ateityje tikrai virusų ir ne tik COVID gali pasitaikyti ne kartą. Ir mes turėtumėm neleisti išbalansuoti ne tik sveikatos apsaugos sistemos, ką darė COVID, pats virusas, bet neleisti išbalansuoti ir teisinės valstybės pamatų, laikytis prigimtinių žmogaus teisių ir laisvių, žmogaus kūno neliečiamumo, draudimo diskriminuoti, gebėti rasti sprendimus tokius, kad po to nereiktų ieškoti tiesos teismuose, siekti žalos atlyginimo ir taip toliau. Aš nekartą esu pabrėžęs vieną aspektą. Esu įsitikinęs, kad atvira statistika ir duomenys, atviri mokslo rezultatai, sąžiningas įtikinėjimas. Šie aspektai leidžia pasiekti daug daugiau ir daug ženkliau nei kad prievarta. Dar keletas pamokų iš teisinių aspektų, tai yra proporcingumo principas. Nekartą pabrėžiau, kad mano supratimu, valdant pandemiją, buvo peržengti proporcingumo principo reikalavimų, jų tiesiog nesilaikyta. Ir jeigu pamenate Seimo narių kreipimosi dėl pandemijos valdymo teisėtumo, jis nebuvo svarstytas dėl to, kad buvo panaikinti tie ribojimai, kurie buvo ginčyti, tačiau ilgai laukti nereikėjo. 22 metų kovo 17 dieną Konstitucinio teisme yra priimtas nagrinėti pareiškėjo Lietuvos vyriausio administracinio teismo prašymas ištirti, ar Konstitucijos 46 straipsniui, Konstituciniam teisiniams valstybės principui, neprieštarauja tie nustatyti apribojimai veiklos ir ūkio, kurie buvo įvesti pandemijos valdymo metu. Žinot, šalia, todėl apibendrinant noriu pasakyti, kad bet kokiu atveju savo vertinimą, teisinį vertinimą bus priverstas pateikti tiek Konstitucinis teismas, tiek visi kiti teismai. Dar vienas faktas, kuris kelia abejonių dėl teisėtumo, tai yra tos ekstremalios situacijos įvedimas. Jūs žinote, kad ekstremalią situaciją vyriausybė ir nusprendė panaikinti gegužės pirmąją dieną. Bet mes ekstremalioje situacijoje gyvenome bene 2 metus. Ir vienu metu Lietuvoje galiojo tiek ekstremali situacija, tiek karantinas ir dar vėliau atsirado dar ir nepaprastoji padėtis. Beje, vakar mes buvo vienintelė diena Lietuvos istorijoje, turbūt, kurioje, kada mes pastaruoju metu turėjom mažiausius suvaržymus, tai yra turėjom ekstremalią padėtį, bet tie apribojimai yra sumažinti iki minimo ekstremalios padėties, nes vakar negaliojo nepaprastosios padėties teisinis režimas. Šiandien vėl jisai galioja ir dar 2 mėnesiam. Todėl aš keliu klausimą, ar pats ekstremalios padėties režimo nustatymas, teisinio režimo nustatymas, įvedimas jo, toks ilgas periodas, kuriame mes buvome, atitinka konstitucinį reguliavimą. Tai kelia labai daug abejonių. Žinoma, ši konferencija labiau skirta aptarti situaciją medicinos požiūriu, todėl aš nebesiplėsiu, jau ir taip turbūt gana ilgai išsiplėčiau sveikindamas. Nesenai Klaipėdos universiteto sveikatos mokslo fakultetas buvo surengęs tarptautinę mokslinę konferenciją visuomenės sveikatos ir gyvenimo architektonikos pokyčiai ir iššūkiai pandemijos metu. Iš tiesų, kasdienio gyvenimo architektonika pakitusi. Bet ar susidorosime su iššūkiais rudenį, priklauso nuo mūsų visų. Ar susidorosime su tais iššūkiais, kurie kils artėjant kitai pandemijai, priklauso ne tik nuo teisininkų, bet visų pirma priklauso nuo medikų, nuo jūsų. Todėl tokios diskusijos yra labai reikalingos. Turint mintį, kad šalia to vyksta ir pasaulio sveikatos organizacijos posėdžiai ir diskusija dėl privalomo tarptautinė teisės dokumento, kuriame būtų nustatyta privalomas nacionalinių valstybių veikimas. Ar Lietuva turi tokį dokumentą palaikyti? Ką jim turi tame palaikyti? Čia kartu turėtų dirbti, atsakydami į šios klausimus, ir teisininkai, ir medikai.
Linkiu, kad atrastos tiesos padėtų realybę priimti ramiau, be baimės, be panikos, nepykanto ženklų visuomenėje, kad būtų kuo mažiau. Linkiu produktyvios konferencijos ir žinoma visiems, absoliučiai visiems sveikatos.